Labadiena. Labadiena. Tai kokia yra padėtis visgi su tais maisto produktais? Nes bent jau praeitą savaitę ir šios savaitės pradžioje žmonės šlavė lentynas. Kaip dabar yra? Aš gal biškį kitaip pradėsiu. Iš tikrųjų, tai norėčiau pradėti nuo padėkos mūsų darbuotojai, kurie atlaiko visą iš tikrųjų šitą labai didžiulį krūvį, kuris tikrai nebuvo nieko nei tikėtas, nei numatytas. Ir dar visgi labai didelė padėka iš tikrųjų tų darbuotojų, kurie niekas nemato, tai darbuotojai, kurie dirba sandėliuose ir kurie dirba skerdyklose bei pieniniai ir kitose, kur gamyba irgi padidėjus dvigubai, trigubai. Ir pasakiau, padidėjimas yra dvigubas, trigubas. Bet tai tarkim, galbūt į ateitį ar užteks to maisto, nes žmonės tai nerimauja? Lietuva labai daug paruošia maisto. Ypač to maisto, kuris yra būtina žmogaus išgyvenimui. Tai sakysim, dar vienas dalykas, maistas nėra gaminamas, maistas yra auginamas. Reiškia, kokį mes derlių turėjom, tiek mes to maisto turim. Šiuo metu apie tai, kad trūktų grūdų, sakysim, kad ir mėsos, tik tai tiek, kad mėsos galbūt jautienos Lietuva turi žymiai daugiau, negu jos reikia Lietuvai. Kiaulienos turi mažiau, bet vis tiek tai išsilygins, bet kokiu atveju visų šitų dalykų turi. Tai automatiškai tai duona, nu, žuvį atsivežam iš Norvegijos, sakysim, silkė. Taip pat kol kas nežvelgia mums siekis. Nu, aš to nematau. O tai tarkim siek, nu, tai kol kas Europa užsidarė sienas, bet užsidarė sienas keliautojams. Na, lyg tai prekių judėjimui ne. Bet jeigu taip nutiktų, kad visgi uždarytos būtų sienos, kokių produktų mums trūktų? Šiandien dienos šviežia tendencija, tai yra, kad jau po truputį pradeda trūkti mašinų pasikrovimą. Tai sakysim, jau Italija, sakysim, daug, iš tikrųjų vaisių daržovių daug iš Italijos važiuoja, jie pilnai krauna, tik tai tie, kad mes jau sunkiau randame mašinas pasikrovimui. O tai kodėl sunkiau tas mašinas? Ar tiesiog mažiau norinčių važiuoti ar kažkokie apribojimai? Aš galvočiau, kad jie grįžinėja jau sakysim, į savo namus, ar į Lietuvą, ar į Lenkiją, visur kitur ir paprasčiausiai nemeišvažiuoja. Tai ar tai reiškia, kad, na, ta prasme, artimiausioje ateityje mums gali ten trūkti, jūs dabar sakot, vaisiai ir daržovės, taip? Galimai gali trūkti. Bet tai nereiškia, kad visų vaisių daržovių trūks. Bulvės yra lietuviškos, kopūstai lietuviški, kai kurios daržovės, aišku, ir tos svogūnai dabar, man atrodo, jau lietuviški yra pasibaigę, tai yra iš Olandijos. Bet kokiu atveju, tų pagrindinių daržovių tikrai atvešim ten, aš kaip sakau, jeigu baklažanų mes neturėsim, aš manau, niek stipriai neįsižeis. Bet tai tarkim, tų pagrindinių prekių jūs galit nuramint žmonės, kad jų tikrai to maisto prekių bus? Nu, aš tikrai labai daug procentų duodu, kad bus. Tai tarkim, su kokiomis kliūtėmis jūs susidurėt? Nes teko girdėti, kai čia dabar tom pirmosiam dienom prasidėjo, na, ta prasme, pagrindinės tas vaizdo konferencijos ryšiai, tai kad pas jūs irgi jūs turit problemų. Jo, vakar iš tikrųjų turėjom labai didelę problemą, nes visi užsakymai pas mus vaikšto internetinių ryšių ir iš tikrųjų išmeta tą ryšį, negalim surinkti užsakymų ir sandėlis negali dirbti normaliai, todėl kad labai didelis apkrovimas ir automatiškai mes stojam ir iš tikrųjų aš naudodamas eterių turiu prašymą, visgi nedarykit video visokių konferencijų su, nu, labai didelės apimties, nes dėl to gali pritrūkti maisto produktų. Nes tiesiog jūs nesusisieksit su savo sandėliais. Jo, nes yra viskas ant tiek padaryta automatizuotai, kad šiandien dieną, jeigu mes pradėtume dirbti rankiniu būdu, mes to kiekio, kurį mes turim, tikrai nesugebėtume apdoroti. Dabar mes girdim dar siūlymus, kad tarkim, seniorams būtų padarytos atskiros valandos, kada tik jie galėtų apsipirkti parduotuvėse. Kaip jūs žiūrite tai, ar jūs ketina tai padaryti? Aš iš tikrųjų, vat, ką tik neseniai išgirdau šitą dalyką, iš tikrųjų tikrai tai yra labai daug logikos, verta idėja apmąstymų ir mes tikrai galvosime apie tokį pasiūlymą. Kaip dabar su pardavėjo apsauga, nes tarkim vis tiek, na, mes einam ir išeinam iš tos parduotuvės, o tie žmonės ypatingai kasininkės, tai jos sėdi keurą dieną ir jas gali ir apčiaudėti ir dar kažką. Kaip vat, su jomis? Sakysim, mes buvom pasiruošę 12 tūkstančių kaukių savo darbuotojams, mes tas kaukės nusipirkom, kai dar radom tas 12 tūkstančių. Šiandien dienai mes nemeturim ir vakar dienai mes išvežiojom visas po parduotuvės. Šiandien dienai davėm komandą, kad tos kasininkės, kurios, nu, pageidauja, kad mes jom po keletą kaukį išdalinam, po to jos dezinfekuoja lygintuvo pagalbą, nes mes tikrai neturim kiekvieną dieną, kad po kelias kaukės keisti. Bet mes tarėmės su Kinijos tiekėjų, gali būti, kad kitą savaitę mes turėsim gana didelę partiją, lėktuvą atsiskraidinsim tų kaukių. Tai ne tik tai tikiuosi mūsų darbuotojams užteks, bet ir dar galėsim parduoti. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui Jums.